Kauno Žalgiris pradeda kovas Eurolygos top 16 varžybose. Kauniečiai ketvirtadienį Gdynėje susitiks su vietos Aseko Prokom komanda, kurią treniruoja Tomas Pačėsas. Žalgiriečiai prieš svarbias rungtynes lieka be aukštų ūgių. Traumą patyręs Trevisas Watsonas tikrai nežais prieš Lenkijos ekipą. O savaitgalį susižeidęs Tadas Klimavičius taip pat gali neišbėgti į aikštę. Tačiau nepaisant praradimų, kauniečiai žada nenuleisti rankų. Mes labai džiugimės patekę tarp top 16 ir mūsų jaunai komandai tai jau yra pasiekimas, tačiau mes nesiruošėm sustoti pusiaukelėje ir nuleisti rankas. Šios varžybos mūsų jaunai komandai taps naujų iššūkių. Aišku, mus kamuoja nesėkmės ir traumos ir įvairiausi nelaimingi atsitikimai. Prie traumuoto Watsono dar prisidėjo ir Klimavičius, kuris susižeidė VTB finalo ketvirto metu. Taip pat yra radikulitas kamuoja Butkevičių, taip kad mes tarp aukšto ūgių turime didelių netekčių. Esame išsinagrinėję, aišku, Lenkijos komandos žaidimą ir stengiamės rasti priešnodžių, kai ką reikės pakoreguoti, nes netekom kai kurių žaidėjų. Na, kovosim, stengsimės parodyti gražų žaidimą. Mums reikia drausmingai žaisti, aš manau. Jie, kaip pasakyti, jie individualiai yra labai talentinga komanda, pas juos daug, kaip pasakyti, amerikonai yra viens prieš vieną tikrai labai stiprus žaidėjai yra. Mums reikės drausmės tiek gynyboje, tiek puolime. Taip pat mums reikės labai kontroliuoti, manau, mūsų tempą, nes jie labai mėgsta bėgti greitą puolimą ir mes negalim, kaip sakyti, įsivelti į jų tą žaidimą. Mums reikia, kai turim progą užbėgti puolimą, kai neturim to, galim sustoti ir žaisti poziciškai. Taip pat sakau, reikės protingai labai žaisti. Jie turi gerus antros linijos žaidėjus. Turiu omeny Juingą, Loganą, stiprų atletišką krašto puolėją Vudsą. Betikas ketvirtas numeris sunkus krašto puolėjas su geru metimu Barelas ir visiems gerai pažįstamas Varda, kuris gali pataikyti ir tritaškį ir yra atletiškas po krepšiais. Taip pat žaidžia Vokietijos nacionalinės rinktinės žaidėjas Jagla, kuris taip pat pasižymė ir taiklė ranka ir gali žaisti arti krepšio. Stiprus atletiški vidurio puolėjai Lenkų žaidėjai. Komanda žaidžia gana atvirą krepšinį, mėgsta pulti ir savo jėgą jau jie įrodė nugalėję tokias komandas kaip Realas, kaip Chimki. Žodžiu, mūsų laukia tikrai sunki kova. Aseko Prokom reguliariajame Eurolygos sezone per 10 rungtynių iškovojo 4 pergalės, o kauniečiai 3. Mačo Gdynėje pradžia ketvirtadienį 21 val. Lietuvos laiku. Vytautas Mikaitis, Basket News LT.